Yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before. No, no, I get a good feeling, yeah. Mother, this profesinė trauma. Tiesiog po koncerto iškraunant aparatūrą vyko nelaimingas atsitikimas, iškrito kolonėlė. Keliom prasmėm profesionalas ir ne tik mokėti ten pilstyti ar netgi kokį mini šou padaryti. Dar jis turėtų būti labai geras psichologas, tarkime. Ji matė, praeina visokių klientų, visi ten su savo, kas bėdom, kas su savo ten įspūdžiai verko, jis visi turi išklausyti, vienus ten pagosti, kitus ten palinksminti. Nu, mes žodžiu, mano supratimu, barmenas ir psichologas, ir šaumenas, ir kas tik tai nori vienoje vietoje. Nebūtinai, bet muzikinį taktą tai būtų. Bent jau koja į ritmą pamūti ar galvą palinguoti, tai kas be to. Nes ne vienas, nei baras, nei kavinė, nei klubas, be muzikos neapsieina. Manau, sunkiau vis tik tai suktis iš baro, nes scenoje, na ką, išėjai standartiškai, ten setas trunka, tarkim, 10-15 minutės, na, valanda, tu atidirbai savo tą valandą, ramus, laisvas, o barmenas, jis kaip pradėjo, jis kaip praktiškai visą naktį ir turi arti praktiškai.